Gimė 20 amžiaus pradžioje Olandijoje. Būdamas 20 keliauju už Atlanto, tam, kad pamatytų Ameriką. Nukeliavęs taip toli, jis nežinojo, jog jam lemta tapti naujojo abstraktaus ekspresionizmo pradininku. Mirė Kioningas, būdamas 92 metų, East Hamptone savo dirbtuvėje. Tapytojas įėjo į istoriją kaip vienas iš reikšmingiausių 20 amžiaus meno kūrėjų. Kai Kioningas atkeliauja į Niujorką, miestas išgyvena rimtus pokyčius. Transformacijos labai nustebino tapytoją. Kioningas nesitikėjo čia sutikti tiek daug jaunų, talentingų ir ambicingų menininkų. Iš pradžių Kioningui nesiseka, uždirbdavo mažai, kūrė reklamas ir nereikšmingų barų interjerus. Vėliau Kioningas sutinka Aršilę Gorkį, amerikiečių tapytoją armenų kilmės. Jis buvo inteligentų, jo darbai paliko man milžinišką įspūdį. Gerai atsimenu jo piešinius, paveikslus ir didžiulę krūvą teptukų, sakė Kioningas. Kioningas vis labiau vertina šiuolaikinį meną. Jaunas tapytojas gali stebėti Niujorko galerijose Matiso, Klei ir Picasso paveikslus. Kartu su Gorkiu aplanko reikšmingiausias parodas. Tuo metu taip pat susidraugauja su Jacksonu Pollocku. Jacksonas Pollockas, Aršilė Gorki, Williamas de Kioningas, jie visi buvo abstrakcijos meistrai, kurie maždaug tuo pačiu metu, kasdieniniam gyvenime jie buvo draugai, todėl vieni kitus įtakojo, kitaip negali būti. Bet 1950 metais įvyko keistas dalykas. Atsikėlęs gražų birželio rytą, Kioningas įtempė beveik 2 kvadratinių metrų drobę, ant kurios vėliau turėjo atsirasti vienas iš reikšmingiausių 20 amžiaus paveikslų – Woman One. Iš tikrųjų, moters tema labai ilgai kankino Kioningą apie 20 metų. Jis svarstė, kaip galima nutapyti moterį, kaip parodyti jos vidų. Ties tuo paveikslu Kioningas dirbo apie kelis mėnesius. Vis prieidavo prie jo ir matydavo, kad kažko jam trūksta. Ir vieną dieną apimtas pykčio ir nepakantumo jausmo, jis nuplėšė drobę ir numetė ją į kampą. Po kelių mėnesių ateina pas jį tuo metu žinomas Niujorke meno kritikas Myers Shapiro, pamato drobę kampe ir paprašo parodyti darbą. Kioningas neprieštarauja, vėl įtempia drobę ir padeda tik kelis potėpius ir tarė. Šitas darbas yra baigtas, jo išmesti negalima. Woman One. Woman One, sakyčiau, tai grynas energijos pliūksnis. Visas paveikslas tai ilgų potėpių visuma ir tie potėpiai tarpusavį susiduria taip, jog sudaro begalinės energijos ir įtampos iliuziją. Pats moters kūnas greičiau primena groteską. Ekspresyvios linijos lanksto kūną ir jis tampa plastišku. Reiktų atkreipti dėmesį į rankas, kokios jos. Jos lyg sakytų, ateik čia, pasižiūrėk į mano akis. Ilgiausiai Kioningas tapė akis, norėjo pavaizduoti jas kaip Leonardo, kad atsispindėtų moters vidus, jos švelnumas ir rūpestingumas. Paveikslas sukelė sumaštį Niujorke, tai buvo lyg žaibas giedrą dieną. Meno kritikai, kolegos, kiti meno gerbėjai buvo apakinti. Kiti tapytojai susimastydavo ir klausdavo, kodėl žmogus tapęs nuolat abstrakcijos grįžta prie figuratyvo. Kai Woman One išvydo pasaulį, Kioningas buvo apkaltintas vienu metu reakcionizmu, o feministės net išvelgia paveikslą mizoginijos apraiškas. Kila klausimas, kodėl?
Kioningas nekentė moterų, sakyčiau atvirkščiai, jis mylėjo moteris. Kažkada jis yra pasakęs, moteris yra peizaže ir peizažas yra moteryje. Taip poetiškai išsireiškęs tapytojas, mano nuomonė, duoda mums suprasti, kad tas didelis miestas, New York'as, jį labai slegia. Tas beprotiškas gyvenimo tempas, nuolatinis judėjimas, tapytojui reikėjo poilsio. Ir tą poilsį, tą ramybę jis matė moteryje. Todėl Woman One tai yra savotiško poilsio pradžia. Moters tema buvo aktuali visais laikais, nuolat keitėsi jos vaizdavimo būdai. Ypatingas dėmesys buvo skiriamas moters fiziniams privalumams. Su laiku prioritetai keitėsi, tapo svarbu vaizduoti moters švelnumą, gilumą ir nenuspėjamumą. Paimkime bet kokį laikotarpį ir Kioningo nutapytos moteris atskleis į pilnų grožį. Kioningo moterims darė įtaką ne tik praeities kūriniai, jis mokėsi iš savo amžininkų. Kioningas nutapė keliasdešimt woman, visas jos skirtingos. Vienas spinduliuoja ramybę, kitos kerinčios, o dar kitos prisodrintos erotizmo. Bet jas visas jungia vienas dalykas – laisvė. Kaip tapytojas su energija ir laisvumu teptuku keliavo per drobę, taip ir tos moteris yra laisvos ir atviros likakį malonaus peizažas.